Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, futbolo gerbėjai, su jumis kaip ir kiekvieną penktadienį laida Įvartis, Ervinas Vitkauskas, Žydrūnas Grudzinskas ir Tautvydas Vencevičius. Kalbėsime, aišku, daug dėmesio skirsime čempionų lygai, paskui aptarsime ir vietinės batalijas, įdomus dalykai vyksta ir A lygoje, taip pat pažiūrėsime, kokios įdomios dvikovos laukia šį savaitgalį, Anglijoje bus tikrai labai karšta, na ir aišku, tradiciškai įdomybės, top žvaigždė ir laidos pabaigoje raudona kortelė. Na, pradedame nuo čempionų lygos ir aišku, kur geriau pradėti nei Londone, kur vyko mačas tarp Chelsea ir Madrido Realo ir dėja, bet reikia pasakyti, kad šeimininkavo šiame mače, dėja turbūt Chelsea gerbėjams, šeimininkavo šiame mače Madrido klubas, tris įvarčius įmušė Karimas Benzema, antrą kartą iš eilės, antrose rungtynėse iš eilės muša hetriką prancūzas ir tiesiog fenomenalus, apie jį dar aišku pakalbėsime, bet bendrai, na, rungtynės turbūt ypač po antradienio, tokio šoko, kurį mums suteikė Manchester City su Atletico, tai šitas rungtynės buvo gerokai skanesnės futbolo gerbėjams. Taip, ir aš puikiai pamenu rungtynės Premier lygoje su Brentfordu, kur pralaimėjo 1-4 Chelsea ir kaip tik... Irgi namuose reikia dar pasakyti. Taip, ir kalbėjau tų rungtynių pabaigoje, kad jeigu su tokia nuotaika, su tokiu futbolu prieš Realą variantų jokių. Ir galbūt, aišku, galima skaidyti tas rungtynės į kelias dalis, bet faktas tas, kad rezultatas daug ką pasako. 1-3 namuose, jau net pats Tuchelis po rungtynių sako, kad šansų nelabai matau, bet būtent papradžiai taip, kaip mes žaidėm. Kaip mes susiteikę, sako, aš nelabai suprantu, kodėl čia, iš kur pas mus dingo ta motivacija, tas, nes tikrai turėjo puikią seriją pergalių, ten visi pamiršo, kada ten anksčiau pralaimėdavo. Ir dabar Brentfordas, dabar su Realu, kur labai labai svarbios rungtynės ir žaidimas iki 70 minutės vienoks, kad 20 minučių atkarpa paskutinė. Ne, tikrai parodė, kad yra dar tų vidinių resursų, bandant kabintis už galbūt atsakomosios rungtynės ir už to teigiamo rezultato. Bet iš esmės Realas buvo geresni, na ir Benzema, aišku, su karūna ramiai išėjo atrinkti žaidėjo suolelio, kai buvo pakeistas. Na, aš manau, kad kalbi Žydrūnai apie tai, Chelsea iš kur motivacijos gauti, būtent motivacijos ir stinga. Žinom, kokia situacija yra klube, uždrausto visos finansinės operacijos didesnės ir man susidaro įspūdis, kad būtent tuo metu ir prasidėjo tas sėdimas. Aišku, dar prisiminkim Romelu Lukaku istoriją, kad jis irgi na, ten visokių konfliktų ir viešoji erdvėjai, ir ne viešoji, tai manau, kad dar daugiau jų yra. Ir ta rūbinė situacija nėra gera ir dabar, kai situacija tokia, kad na, nežinai, kai tu autobusu važiuosi, ne autobusu važiuosi į rungtynes, man atrodo, kad jie visi jau koncentruojasi, nu ne visi, tie, kur neturi kontraktų, ar turi kontraktus iki sezono pabaigos, jau koncentruojasi į savo būsimas karjeras, į būsimus klubus ir nori, tu nenori tokiam lygi, vis dėlto tavo galvoj verda kai tokios mintys apie situaciją klube, apie situaciją savo karjeroje, tu tavo tos milisekundės, militos minties žiūrėjimo prieki. Lysti dvikovo, nelysti. Taip, tavo aikštėje ir pritrūksta to. Ir tas iš Chelsea matosi paskutinėse rungtynėse, ne tik čempionų lygoje, bet kaip ir minėjo ir Premier lygoje. Ir rungtynės geros buvo. Tai šiaip žiūrėti neutraliam žiūrovui tikrai rungtynės geros buvo, bet matom tose situacijose, kur atreikėjo kažkur vat, aukščiau pašokti milimetro galvo, kur nubėg greičiau milisekundę, ten tikrai buvo Realas priekyje, ir aš tik tai pasakysiu Realo kovinguvo, nes man toks Realas dabar šiuo metu, tai jis, na, vos ne kovingiausią žaidimą demonstruoja čempionų lygoje išlikusių komandų ir iliustruoja tą kovingumą, tai Valverdė, kur savo trenerį iškirto taip, kad man atrodo, ten Ančeločio, nežinau, ar kelio meniskas. Raišiai, ar bent jau meniskas, tai tikrai, gal net ir kelio raišiai, dar kol kas klubas nepraneša, kokia situacija po medicinės apžiūros. Tai va, ką parodo, kas yra kovingumas futbolo aikštėje, kai net žaidėjas ir savo trenerį net ir trenkės ir pastumė nežiūri, kas čia toks svarbu kovo dėl to kaulio, dėl kiekvieno kaulio, kiekvienam centimetrui. Aš labai sutinku dėl Realo, man atrodo, kad Realui gal tokios buvo ambicijos, vis tiek tie veteranai tokie, vadinkim, tas centriukas ypatingai, na ir aišku, ir tas pats Benzema, na jie tokie irgi vis tiek supranta, girdi tas kalbas, kai čia visi išneka, jau čia vos ne nuvaryti arkliai, jau čia ir taip toliau, na ir jie turbūt dar tokį turi vidinį, kad na mes dar jum parodysim, ar ne, kokie mes čia esam iš tikro. Taip, ir tas pats Dani Carvajalis, kur atrodo, na pirmą mačą atsiminam su PSG, ten atrodė, kad iš vis buvo pastatytas ant pačiūžų, dabar žaidžia kaip geriausiais laikais ir tikrai sunku ten kažkam jį įveikti, o ir labai teisingų žodžių sakys
sakyčiau, kad pasakėjai, tu atidai dėl tų minčių kažkokių. Mes jau girdim, Kristensenas greičiausiai jau Barsui, Rudigeris ten kontrakto prates nenori, gal tam pačiam realiai atsidurs, gal nenorėjo kirst Benzemai ten per kojas, bijodamas, nors paskui ten konfliktų buvo. Kiti žaidėjai irgi ten, Lukaku vėl į Milaną nori. Turėjo Lukaku, laisvas galva. Taip, tai vat, būtent tie visi dalykai, faktas, kad jie kažkiek tai veikia, tas pats Pulišičius ar ne, po tų visų kelionių išėjo, na tikrai valanda jo beveik nesimatė iš viso aikštėje, o Realas, na tikrai, Karlo Ančeloti tas įėjimas su Valverde apskritai buvo labai geras, turbūt ar ne, iš esmės kaip toje taktinėje schemoje vingerių, bet iš esmės jisai tik tai gynybinėse funkcijose buvo krašte, o kai Realas atakuodavo, jisai tapdavo tokiu kaip papildomu centro saugu dar aikštės viduryje ir buvo na, vienas iš tokių karščiausių žaidėjų apskritai galbūt tose rungtynėse savo darbo apimtim ypatingai. Apskritai, žiūrint į tą Realo dabar žaidimą, kaip ir minėtas susivedimas ir tie pavyzdžiai, kartotinas minė, kai ten bėga krenta Valverdė, šinauja trenerį ir ten taip toliau, tai iš tikrųjų ir tos, kaip ne, tas vidurys galbūt vyresnių žaidėjų, ne patirtis, bet judėjimo prasme net nesimatė to, kad ten kažkas pasitaupo ar kažkam sunku. Tikrai būna rungtynių, kada žiūrint į vidurio saugus, na galbūt kartais tos dinamikos mobilumo trūksta. Mintis yra, kamuolys juda tvarkoje, bet gal nėra to tokio pirmin atgal bėgimo, kada reikia ir kada nereikia. O vakar nežinau, gal kad lyjo, vės užšalta visi bėgiojo, bet tas judėjimas tikrai bendrakomandinis, na žiūrėjusi, kiekvieną vos netaką pasileidžia 3-4 ten minimum ir tas tempas toks, kad pažiūrėkime tas sienelė, pirmas įvartis. Nu ten tokia sienelė dar reikia sugalvot žaisti ir atidavęs perdavimą, kaip rūko Benzema. Atkreipkite dėmesį, ten duoda perdavimą 300 metrų į plotą. Ir dar toje atakoje jisai prieš tai buvo ten priėmęs kamuolį gal 35 metrai nuo savo vartų. Priėmė, atidavė, pakeitė ir ten viskas. Ir pasileido vienas nubėgo. Apie komandos sudėjimą man tai labai gerai iliustravo viena taka, kai Alava pasijungė į puolimą ir jis buvo baudos aikštelė ir jis grįžta namojų ir ties maždaug ties centro linijoje jisai pamato, jau jisai jau liks stot prie to žaidėjo, kuris su kamuoliu, prie varžovo, kuris su kamuoliu. Bet jis pakelia galvą ir vėl lygtais bėgti atgal. Pasižiūrėjo, kad jau visi sugrįžę ir saugai jau jį saugo, jisai ir liko prie to žaidėjo prie vidurio linijos ir sustabdė ataką. Tai matom, kaip ta kompaktiška juda ir visi ten tikrai žino, ką daryti iš tai. Taip, taip, tikrai. Scenarius buvo visiškai kitoks negu Chelsea žaidimas su Realu praeitais metais pusfinalyje, kai atsimenam, kad tikrai nasmaugė, tikrai Realą agresyviai, taip tokį tempą demonstravo Chelsea, šį kartą to nesimatė. Na ir aišku, negalim neapdainuoti Karimo Benzema, trys įvarčiai, fantastiškas pasirodymas, tas pirmasis įvartis iš 13 metrų galva ir na toks, kur be variantų vartininkas. Net negali jokio priekaišto, jeigu paskui ten bus tų priekaištų, bet čia nu, nieko negali pasakyti. Segi vini taip, kad ten yra plius judėjimo kryptis, vis tiek persidėjo judėjimas link labiau vidurio vartų ir smeigė tokį artimą į vartų ir šrutinį kampą ten. Tautį dar tu nepatrauk. Tai mendi tokie fiziniai duomenys, ne, kur tu ten įsitiestų kojos rankos, tai nuo virsto iki virsto beveik. Ir tai šansų nėra, tai jeigu ten koks nors Hugo Loris būtų stovėjęs, tai iš vis nesimatytų, kad vartuose būtų. Ir tas antras įvartis, antras išpildymas, fantastika, kamuolys eina, tu atsilošinėjai, traukiesi atgal, nėra jėgos tam smūgiu. Ir taip ir dar, žiūrėkite, tas kamuolys kaip supasi, atrodo, kad jis ten su ta grifka dar pasuko tą kamuolį ir įėjo, nu, super įvartis. Ir paskui pakartojimas iš vartų pusės matosi, kad Mendy va tiek ten trūksta, bet va viskas nurūks, ant tiek preciziškai viskas ir Modričiaus perdamas irgi. Prieš gaudamas kamuolį užmeta akį, op, iš karto tokį pjautą gynėjas nepasiekė tiesiai. Nu, tikrai klasika. Ar čia, kur yra viena iš dviejų, ar čia dar kur pasiekė? Žeržinio irgi labai gerą perdavimą. Taip, Žeržinio irgi fantastiškas buvo, na, bet irgi Žeržinio irgi meistras. Tai apie ką šneka. Tikrai rungtynės labai geros, ten galė prisiminkime tą 20 minučių atkarpą, kur tikrai galėjo įmušti dar Chelsea ir ne vieną, vadinkime taip. Ir tas rezultatas atrodo... Taip pamatėm, kodėl Lukaku nežaidžia startinį sudėtį. Taip. O grįžtant prie Benzema, tai man patiko Ančeloti po rungtynių pasakyta frazė, kad sako jis kaip geras vynas, kasdieną vis gerėja, tik Ančeloti nepasakė, ar itališkas vynas ar prancūziškas. Tai vat prancūzai, kad nebūtų France Football, prisiminkim, kaip per pandemiją jie atšaukė rinkimus geriausio futbolinko, atšaukė Ballon d'Or apdovanojimus. Tai dabar, kad nesugalvotų prancūzai padaryti, kad pagaliau prancūzas laimėtų auksinį kamuolį, kad dabar padarytų, tai man atrodo būtų vienbalsiai visi už Benzema, nes dvejas tokias rungtynės, kur ištraukt komandą tiek prieš, na, aiškus favoritai buvo Paris Saint-Germain. Dabar, na, apylygį komandos buvo vertinamas, bet vis dėlto Chelsea gina čempionų titulą. Namuose dar ir 3-1
rungtynės laimėta, tai tikrai fantastinis pasirodymas, na ir neveltui įsirašė tarp tų pavardžių, kur virš 80 įvarčių čempionų lygoje įmušęs, tai Ronaldo, Messi ir Lewandowski, tik tai keturi, tai tikrai na šio laikinės čempionų lygos, kai daugiau rungtynių žaidžiama, tai tikrai na keturios ryškiausios žvaigždės. Taip ir 37-asis, 35-asis, 36-asis ir 37-asis įvartis per 36 mačius sužaistus. Apskritai jau jeigu dar pridėsim 12 rezultatyvų perdavimų, tai jau beveik 50 įvarčių šiame sezone taip sukombinavo Karimas Benzema ir per paskutinius 4 mačius, tai yra per PSG mačą, Chelsea, tada buvo dar Mallorca ir buvo Celta Ispanijos čempionate, 10 įvarčių per 4 mačius toje pačioje lemiamoje sezono stadijoje ir pakartojo Cristiano Ronaldo pasirodymą, vienintelis Cristiano Ronaldo buvo prieš 5 metus irgi buvo įmušęs tada ketvirtfinalyje į Bayerno vartus hat-trick ir tada pusfinalyje įmušė 3 įvarčius irgi iš karto dviejose rungtynėse išėlės į Atletico vartus, tai tik antrasis toks žmogus, na, vėl fantastika. Tai va, ką ir parodo, atrodo tas hat-trickas, na, pripratė, ten Ronaldo muždavo hat-trickus ir Benzema, bet kad dviejose rungtynėse išėlės ir dar atkrintamosiose, įmuš 2 kart po 3 įvarčius ir tugi žaidė atkrintamosiose, ne prieš, nežinau, ne prieš Borisovo bute, bet nu, žaidėjau prieš irgi grandus, kurie patenka, tai tikrai nuostabus pasikyps ir nuostabus įvarčiai, ten jaunimui vaikam tai tik tai rodyt, kaip tu gali susikoncentruoti ir vis dėlto metai irgi jau daro savo, bet na, visiškai nesimato jo tikrai kaip geras vynas. Ir vartininkų siaubų tampa Karimas Benzema, ar ne? Donnarumą atidavė ten prieš, tai čia Mendy, atsiminkim finalą, kai Liverpoolio vartininkas Kariusas irgi ten tokį metę padovanojo, tai čia jau toks... O dar prisiminus Benzema, kokio neįmušė pirmo kėlinio pabaigoje. Taip, ten... Tai būtų pokeris, tai čia... Ten lengviausia, galbūt buvo situacija. Pulhausas pokerio. Ten matėjai, Žiržinio šiek tiek kabino tą koją kairę, paskui iš pakartojimo gerai matys ir vis tiek tie lietimai, kad ir minina, ir kamuliukas jau ne ten praeina, tai iš tikrųjų labai įspūdingas matas. Vartininkų siaubas, o tai buvo, kur ta tapo Chelsea pulėjų siaubu. Pažiūrėkit, tikrai, kur, kiek aš prisimenu, aišku, na, čempionato, Ispanijos čempionato rungtynių, na, ne visas tikrai žiūri, bet pastaruoju metu tokios atsakingos, kad būtų rungtynės geriausios rungtynės skurto ir matėm, na, vėlgi, kaip reaguoja vartininkui, labai svarbu psichologija, ne? Už nugaros, kai tu girdi, pastovi kiekvieną kartą gavęs kamuolį, kojom bandydama žaist, girdi švilpimą, kaip buvęs Chelsea futbolininkas ir išėjęs, na, suveikė fantastiškai. Ten tas momentas, kai jis ištraukė iš 9, tai čia, aš nežinau, kol kas šį sezoną čempionų lygoje, tai tikrai geresnio nesu matęs, nors atrodo, nu, tikrai daug mačiau, bet geresnio nesu matęs, nes ten, jeigu būtų įmušęs, tai būtų ten gražiausias įvartis, tikrai, bent jau ketvirtfinalio, bet, nu, ką jis ištraukė, tai ten ir koks lemiamas momentas, nežinai, kaip po to susiklostys, bet toliau, tai tikrai fantastiškas žaidimas ir netgi ir įvartis, ir tai jisai net per greitai reagavo, per greitai krito, nes, na, jeigu tu delnu supirštinę, tai būtų atmušęs, tokį vis jau per greitai, ir čia su dilbiu, ir jau jam, na, šlapęs kamuolys, šlapia pranga, nuslydo tas kamuolys, būtų šiek tiek vėlavęs, būtų ištraukęs, ar ten būtų. Per ankstis reagavo. Jo žaidimas geras tikrai daug pridėjo prie tokio užtikrinto žaidimo ar užtikrintos pergalės vis vienas. O Chelsea reikia pasakyti, kad tikrai statistika pastaruoju metu ypatingai gynyboje visiškai tragiška. Paskutinį kartą po du kartus, kad iš eilės po 3 ir daugiau įvarčių Stamford Bridge praleistų, tai buvo 2012 metų spalis. Tik antrą kartą apskritai Chelsea pralaimi su Tucheliu 2 rungtynės iš eilės. Ir taip pat dar įdomi labai statistika buvo, kad per pirmasis 20 rungtynių šiemet Chelsea šio sezono praleido 8 įvarčius, po to per likusias 31 mačą, antroji ta sezono dalis, praleistas 31 įvartis. Tai mes matom, kad iš esmės kiekvienose rungtynėse praleidžia bent po kartą, o dabar pastaruoju metu tikrai ir ne po kartą. Tai labai bus sunku, ką ir tu minėjai, kad Tuchelis sakė, na, kada paskutinį kartą kažkas laimėjo tokioje stadijoje prieš kitą komandą 3 įvarčiais, dar žaisdami jų stadione. Tai tikrai, aišku, reikia iš esmės dabartiniai stadijoje, galbūt jisai pamiršo šiek tiek, kad išvykos į taisyklę negalioja, tai užtektų ir 2 laimėti, kad bent jau nukeliauti į pratesimą. Na, bet tikrai Realas visiškai tampa šios poros favoritu. Na, o toliau mes kelkėmės į kitą mačą, kur žaidė, jau minėjome, žaidė kita Ispanijos komanda, bet nežinau, ar galima pavadinti, kad žaidė. Ar žaidė futbolą, ar ne, kaip galvoja Žydrūnai. ne žaidė futbolą, vykdė planą. Vykdė planą, taip. Tai vat, vėlgi yra 2 medalio pusės. Iš tikrųjų, taip žiūrint futbolą, kad tik žiūrėt, na, jeigu sąžiningai įsijungiau kompiuterį, tad kažką užmetinėjau akį, kas vyksta kitose stadionuose, nes futbolas akį tikrai, na, sunku žiūrėti tokį futbolą. Bet kaip ir dabar tautis užsiminė dėl visos drausmės, dėl taktinių niuansų, aš manau, kad tikrai būtent pildė tai, kas buvo sutarta.
Tada, ką treneris iškėlė, kokias užduotis žaidėjai dar stengiasi daryti, nes na, visiškai pamiršo, kas tai yra puolimas. Ten, kai jau kalbam prieš laidą, galima buvo vartus sulankstyti po pirmo kelnį, prieš pirmą kelnį, po to antram kitoj pusėj tuos vartus nuimk ir išnešk. Taip, kad iš tikrųjų, na, 0-1, aišku, čia vadinkim ne tragedija, ir kita vertus, vis tiek, na, niekas turbūt nebijoja, kad taip nežais namuose. Nes, na, čia 0-1, ten jau kažkiek tas uždaresnis futbolas bus, bet jau nori, nenori tiek žiūrėti ir į priekį. Juolab, kad ta priekinė linija, na, jinai tikrai turi potencialo žaisti. Ne greut, ne atidirbinėti gynyboje, bet žaist, ko nematėme. Tu sakai, kad vos ne jau nuobodžiavai, tai užjaus mane, aš prieš tai dar, ir tu greičiausiai buvai dar stebėjau Žalgirio Panevėžio dvikovą, kur irgi atakom gerom nesnigo, taip sakykime, oras irgi ne kažką buvo, tai toks paskui dar nuėjau. Sušalės grėtė. Tada nuėjau ten dirbti ir toks, žinai, atšyli ir tada dar tokį futbolą žiūri ir jau vos nekomentuodamas, truputį taip jau irgi migdo. Dar šilto maisto ar gėrimas. Čia viskas labanas. Iš tikrųjų, na, žiūrėti buvo labai neįdomu, na, toks, na, na, ne vėl tai Guardiola ir pavadino tą futbolą tokiu, kaip jis ten pavadino, prieš istorinių futbolų. Prieš tvarį. Prieš istorinių modernių futbolų. Prieš istorinių futbolų, tai tikrai buvo toks, na, bet, na, prisiminkim, Atletikas irgi buvo du kartai išėjęs į čempionų lygą, ką gražiau žaidė. Gražiau žaidė. Na, aš irgi. Šiek tiek, bet gražiau, panašiai. Bet irgi panašiai. Ir iš tikrųjų, toks yra planas. Jūs pažiūrėkit, na, jau pirmo kėlinio pabaigoje pradėjo varžovai kilnot rankas, teisėjų iššauk, sako, kiek čia Oblakas gali tą kamuolį laikyti. Pirmo kėlinio pabaigoje, kur matyti. Na, kiekvieną sekundę išnaudoju, aš matau, kad ten tas ir buvo. Mušt tempą, kiek įmanoma jį numušt, niekur ten nelys bereikalo. Antram kėlinį dvi tokios kontratakos buvo, kur nu, neaišku, ko galėjo baigtis. Ten Griezmannas, bet smūgiais nepasibaigė. Nepasibaigė ten antra kontrataka smūgių, bet ten smūgių sunku pavadinti. Jeigu Griezmannas būtų tikslesnį perdavimą padaręs savo pirmojo kontratakoje, taip, ką gali žinot? Nes šiaip nu, statistiškai tai nebuvo užfiksuota ne vienas smūgis statistikoje protokole. Na tai ten, ką žinau, nu, vartininkas pagavo, kad iš dar būtų tas kamuolys nuskridęs iki vartų. Matyt, jau pamatavo, kad nebūtų dar nurėdėjęs. Tai tikrai tokia situacija, bet tai yra planas, tai jie supranta patys, man atrodo, ir patys futbolininkai, ir aišku, treneris supranta Simeonė, kad na, prieš Manchester City tu atsidengsi, atsidarysi plotus, tai kas bus? Nu, bus labai blogai, nes tai komanda, kuri laiko kamuolį, kuri tikslių perdavimų atlieka na, šimtus ir tave suvalgys ten per pirmą kėlinį. Tai buvo toks planas, jie įvykdė, kontratakos nepavyko, jeigu būtų pavykę, nors viena kontrataka, vienas, ir pažiūrėkite tą įvartį, kaip įmušė, ne, irgi. Jau ten, jeigu ne Foudino toks, na, kaip. Taip. Su biliardo lazda į tokią, vat, grinai, kiek taip. Paliko gynėjai. Šiandien jau, lindo į klipro lygio. Į miestus tie finčiukai nusimetinėjant kamuolį nuo kojos ant kojos, na, irgi reikia sakyti, kad tokiame mažame plote tikrai fantastika, labai taip, gražu žaidėjai. Būtų biliardo tikslumu nepataikęs to kamulio ir gal būtų buvę 0-0 ir tada vėlgi daug sunkiau būtų. Tai, kad planas realiai įvykdytas, na, bent jau tiek, kad na, neprisileido daug, o namuose visai kitaip, man atrodo, klostys tos rungtynės. Taip, ir faktas, kad ta gynyba buvo tikrai solidi. Teko net per rungtynes pastebėti porą momentų, kai visi 11 Atletico futbolininkų buvo baudos aikštelė. Ir tai nebuvo kampinis kažkoks, o tiesiog tai buvo pozicinė varžovo ataka ir visi, net ir Feliksas su Griezmannu, vis tiek baudos aikštelė. Bet kaip ir sakė, ar ne, nu, būtų pasibaigę 0-0 ir ką, visi sakytumėm, oi, fantastiškas Simeonės planas. 11 žaidėjo Simeonė ant suolo irgi, prie, tiksliau prie linijos, ir jau ten blokavo ne vieną. Ne, reikia skirtumų, ten smūgiuosi 10 kartų ir ten turėsi momentų, rezultatas 0-0. Tai yra iš tos pusės žiūrėkite, kad švieslindėjai 0-0, dabar aišku, 0-1 ir jau turės patys bandyti žaisti. Statistika. Aš net specialiai statistiką atsiverčiau, galvojau, nes aš žiūrėdamas tas rungtynes galvojau, kad na, Atletico gynėjai ten blokavo daugiau smūgių negu Žalgiris per Eurolygos pusės sezono. Taip panašiai, taip ir tikrai daugiau. Žalgiris per rungtynę 6 nenublokuoja niekaip Eurolygoje. Aš per pusę sezono Eurolygoje. Tai 6 blokuoti, kai tai, nu, daug ką pasako, daug, nes visi krito, visi tikrai krito po kamuoliu ir matom, ir kartais net ir City turėjo ir tokių antrų šansų baudos aikštelėje. Mažai krito, Šiaurės Makedonai 16 mums blokavo ir įvykė Italiją. Italija. Dar reikia pasistengti. Šiek tiek pritrūko, jo. Na ir kelkimės į kitą Ispanijos vietą šį kartą į Vierelį, kur Vierelio komanda 1-0 įveikė Bayerną. Ir taip atrodytų pozityvus rezultatas, bet įman turbūt rungtynių kontekstą ir turinį, na, ką pasakė ir paskui Dani Parejo, man atrodo, po rungtynių, kad sako, na, pergalė yra gerai, bet turėjom laimėti daugiau, nes progų tikrai buvo sukurta
Na nežinau, turbūt kokiem keturiem, gal net penkiem įvarčiam iš esmės buvo sukūrę progų ispanai. Jeigu taip jau kalbant prieš šungtynes, tai tikrai nepagalvočiau, kad susikūrė tiek progų, kad laimės galėti. Vieną įmuš, prisiminkime, ar tas ten nuošalė minimali, kurį krito balionas. Kokelino už nugaros. Taip, kad bet ką ir minėjai, tų progų buvo. Tai yra žaidimo prasme, jie kūrėsi progas. Ne tai, kad ten atsiveždavo gynėjai ar kaip, bet dar asmendinė paminėjom, gal dar tos smulkmenos, kaip prasidirbo, prasileido įvartį. Tai tokių nebuvo, tai yra, Realis kūrė, žaidė solidų, brandų futbolą ir atsiminkime, kai išnekam, kad ten etapais, pažiūrėjau, tas pats Man City ar Müncheno Bayernas yra komandos, kurios atrodo nesustabdomos, tačiau pakanka ten 2-3 mėnesių ar štai ilgesnio lango rinktynių, o ne tarptautinių rungtynių. Ir tie klubai grįžta, žaidėjai klubus ir visiek, ne visada visiems limpa, taip kaip reikia. Ir čia galbūt matome to pavyzdį, kad Bayernas tikrai blankus buvo. Su Salzburgu prisiminkime, blankus buvo. Pirmą mačą čia pralošė, vėl pirmą mačą, bet yra antrasis rungtynės. Taip, kad su tokiu futbolu netikiu, kad antrasis rungtynės taip pačiai rungtynės Bayernas. Tai vat aš ir galvoju, kad ką ir norėjau pasakyti, su to pačiu Salzburgu, kai buvo rungtynės, man irgi buvo toks jausmas, kad tiesiog Salzburgas tuo metu nepasinaudojo savo šansais, ten galėjo ir 2-0 laimėti, o dar viskas baigėsi lygiosiomis 1-1, ten paskutinė minutė Komanas išlygino rezultatą. Tai čia lygiai tas pats, reikia suprasti, kad nuvažiuosi į Müncheną ir ten tie vyrukai jau pasirodys, nes toks jausmas, kad Ispanijai tai nei Lewandowskio, nei Müllerio, tai aš vis beveik nemačiau tose rungtynės, atrodė, kad jų nebuvo tame mače apskritai. Už tai, kad aš pradėsiu gal nuo to, kad pagal visas grandis Neueris grybavo, sutikim su tuo grybavo, gynėjai kaip jie nelaikė Barno gynėjai, kaip jie nelaikė linijos. Kaip ten bėgo ir kas nebūdingai. Kur visiškai būdavo drausmė, tai toks vaizdas, kad tą savo Mercedes varikliuką taip ir paliko Allianz Arenos garaže ir atvažiavo be jo. Tai tas įvartis irgi antras, kur krito, kur Neuerį už Kalnieriaus. Tai ten taip. Nuošalė tiek. Taip, minimali. Įmuška antra, ojai, atrodo. Taip. Toliau vidurio saugai. Kimichas Musiala man kažkaip, nesižiūri, visiškai nesižiūri, tas pats Gorecka, sezono, pusę sezono tikrai geriau atrodė, dabar aišku, treneris geriau mato, kas ten viskas. Bet po traumas grįžis gal dar neįėjęs pilnai. Tai kažkaip tas vidurio saugutas kūrybiškumo tokio tikrai nebuvo, ko Bayern pripratę, o priekis, tai ką, tai Lewandowskis irgi priklausomas nuo saugų, jisai tų kamuolių gavo mažai, o Mülleris net ką ten. Ir vieną turėjo progą, kur kojos nespėjo kyštelt, na tikrai galėjo kyštelt, bet ir tai man atrodo, ten būtų buvus nuošalė. Tai tikrai kažkaip Bayernas, čia didžiausia kol kas kiena staigmena, negali vadinti sensacija, nes atsakomosios rungtynės dar yra sutinku, kad ten gali Allianz Arenoje įsitraukti varikliuką ir gali viskas kardinaliai pasikeis, bet kai kol kas ketvirtfinalis tai didžiausia staigmena. Tikrai taip, Unai Emery vyrai, šiaip reikia pasakyti, kad tikrai mes dažnai giriame Villarrealį, kad jie ne pagal tai, kokią jie poziciją užima ir Ispanijoje, jie kartais žiūri Ispanijoje rungtynės, jeigu jie žais su Barsa, su Realu, tu žinai, kad toms komandoms bus žiauriai sunku, nes Unai Emery puikiai paruošė planą, ta komanda linksma, žaidžianti, turi labai gerų vidurio saugų, kas jau iš karto duoda jiems didžiulių kozirių, turi gerus vidurio gynėjus, ar ne, Pau Torresas, Ispanijos rinktinis pagrindinis gynėjas, Albiolio, mes žinome, ten 20 metė jau patirtis didžiulė, tas pats Dandžiuma naujoji tokia žvaigždė, kurio ten medžios, ir Gerardas Moreno dar sugrįžo po traumos, dar galėjo įmušti iš vidurio po Neuerio ten tų grybavimų. Ir ten gal užsipjovė. Taip, užsipjovė, gal ir paskubėjo ten Dandžiumai, galėjo tą perdavimą iškišti, ten iš vis būtų, bet tikrai progų neišnaudojo. Aš tai geriausiu rinkčiau Lo Celso. Lostelsų irgi pastabiai žaidžia. Visur buvo tas kraštas, tai ten suko ir prie įvarčio, kiek prisidėjo, matom, perdavimai, pum, ten Bayernas nespėjo niekur, žiūri, kur atrodo, kad jau iškrito iš žaidimo, gauna kamulį, perdavimas į vidurį vėl. Unai Emery buvo gera frazė apie buvusius Tottenhamo futbolininkus, sako, tai pas mus, tai jie čia bent jau laimėt gali kažką, tai gali kaip nori, bet Arsenalo iš žmogaus neištrauksit, ten vis tiek pasišpilkuos šiaurės Londono tame derbyje. Nepamiršta, niekada, tai man tie patinka tokie perliukai, kai treneriai ištraukė ir aišku, jau ten Arsenalo fanai, jau ten pamačiau komentarus, skaitau jau visi mūsų žmogus čia viską. Tai dar svarbu tai, kad ir patys vokiečiai pripažino, kad buvo silpnesnė, kad tikrai nenusipilnėjom net lygiuoju. Ta pati ir vienas langris manas minėjo, ar žaidėjai po rungtynių, taip kad, manau, visi puikiai matėme, visi suprantame ir jie kaip profesionalai irgi iš savo pusės sako, kad na, šiandieną buvom silpnesnė, bet keista girdėti iš Bayerno tokius pasisakymus, bet faktas yra faktas. Norėjau sakyti,
kad Bayernas niekad dviejų rungtynių šilės blogai nesužaidžia, bet tai dabar vienas Bundesliga gerai sužais ir čempionų lygo vėl neaišku, kaip bus, nes tik tai dviejų jie blogai nesužaidžia. O aš dar vieną skirčiau, prakalbom apie Neuerį, nepaminėjom Mendy, Chelsea vartininko. Jau man atrodo ateina tas momentas, kai treneriai sakys berniukai vartuose, nedarykit jūs ten tų kvadratų pas save prie baudos aikštelės, nes visi dabar žaidžia taip, kaip vos ne, kai anksčiau žaisdavo atsitraukę gynėjai, taip, visi vartininkai pradėjo žaisti, nes to iš jų reikalavimą, tais į žaidimus ir tituliu, ir matom, kiek jau tai priveda prie tokių klaidų. Mendy nubūstas, Neueris trūko Liverpool Elisonas, kiek įvarčių atsiveža. Tai vat, jau man atrodo ateis toks momentas toje, kad na, pradės šiek tiek ribotos vartininkus skurno. Reikia, nereikia nerizikuoti. Reikia žinot, ką tu turi vartuose, ne visi gali. Arba galės iki centro linijos rankom gauti. Leis vėl rankom, jau tiesiog nuo savo, jeigu matai, kad negerai, opa, griebė. Man tik tai vargulo, 92, jeigu neklystu uždraudė tą, kad na, nuo savo negali imti rankom, tai pamatytų jaunimas dabar, na, visas rungtynės jiems lieptų pamatyti, va tai atkrintamasis, ane, kažkai pasaulio čempionato. Nesąmonė, ten kai būdavo tu pirmauji visiškai. Vienu įvarčiu. Na ir įžaidį, bum, tad gal pasiima vaikšto, ten 6 sekundės paaiškia, vėl atšoka gynės. Tai kraštiniai gynėjai, tie vingeriai galėtų ten su muštinius valgyti. Dabar tikrai žiauriai atrodytų šio laikinio futbolo. Dar įdomu iš tų rungtynių, kad nuo 2019 metų pirmą kartą Bayernas neįmušė įvarčio. Nuo vasario mėnesio. Taip, nuo čempionų. 3 metus buvo įmušę, 30 rungtynių serija buvo. Taip, iš eilės mušė, o čia prašom, na ateina tas laikas vis tiek. Ateina kažkada. Na ir paskutinis mačas, čia aišku mažiausiai dėmesio. Benfica su Liverpool'u, kaip ir šnekėjome jau prieš tą porą, kad iš esmės na, silpniausia komanda Benfica ir turbūt visi jos norės šioje likusioje kompanijoje ir Liverpool'us parodė, na, kad tikrai yra daug geresnė komanda, ten jau per pirmasis 30 minučių galėjo kelis įvarčius įmušt, paskui Benfica šiek tiek padovanojo ten Konate vieną įvartį nepataikydamas irgi, kur mėgėjų lygoj toks kaip pas mūsų apresė, kad nors to, taip kas nors padarytų, tai apšauktų. Jeigu atsitėtės daugos žaistum, kur nors Virkiškėse ant tos vėjostą, tai ką? Taip, o čia nu, negali skrūstis tame visą stadiją dėl užę, man atrodo, viskas gerai yra su vėje. Tai tikrai tokį įvartį padovanojo, bet paskui dar ir trečią įmušė ir sakyčiau, kad greičiausiai toks mačas, kur jau lieka tik tai formalumu visiškai. Liverpoolis antrą kartą iš eilės, kaip ir iš Milano, parsivežė dviejų įvarčių pliusą, taip ir dabar iš Lisabonos. Na, šitas rungtynės tai ko gero išsamiausiai apsirašiau, nes tikrai, va, išsamiai. Jis mažiausiai intrigos ir daugiausiai prisirašė. Benfica Liverpoolis, 1-3. Ir viskas to pasakyta, iš tikrųjų, na, žiūri ir matai, kad mes susitinka visiškai dvi skirtingos komandos ir dar žinot, kad svečiuose žaidi, bet na, na, šansų aš nežinau, kas turėtų atsitikti antrą, ketvirtą, šeštą, nu, tiem gaudų tris raudonas korteles. Ir tai dar neaišku. nežinau. Ar turės pakankamai laiko ruoštis Premier lygos? Nebent Liverpoolis neišeitų į aikštę ir tada 0-3 techninį gautų, tai vienintelis variantas, matau. Benfica. Gerai, vyrai, ir pabaigai apie čempionų lygą turiu jums hipotetinį klausimą. Dabar gauna rinkti komandą, reikia 9 numerio, imat Benzema ar Lewandowski? Šiandien. Po vakar rungtynė, vajate. Nu? Įdomu sezono pradžio, kaip būtų paklausęs. Tai gerai, tiesiog dabar, ką jūs galvojat, ką imtumėt? Aš Lewandowski. Nes manau, Benzema pastatyk į Bayerną rungtynėse, dabar paskutinėse prieš realiai. Irgi klausimas tada, kai ten... Bet Benzema ateitų pasimti tą kamaliuką Komanui, ten Gnabry kažkur pamėtytų į skylės, Lewandowskis to nedaro. Aš imčiau vis dėlto Lewandowski, todėl kad dar nei vienas čempionų lygos atkrintamosiuose trejas rungtynės išėlės neįmušė hetriko. Nu, tai va, jo, nes kitam grajo, jo, reikia galvot, kad ne, nu, trijų vėl neuždės, ar ne? Aš po kėlinį duočiu ir jie dar kitam pažaist. Labai jau pastavė prabangi komanda, reiktų čia kokie... Jie tik vaskintų, kas į startą. Vaskinčiai, kaip kažkada Bayerno futbolininkai prieš baudinį, ar ne? Jo, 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 jo. Vyšy išgrynintas sidabru. Iš čempionų lygos keliamės į vietinės batalijas, kur tikrai labai įdomu, 6 turus jau sužaidė A lygos ekipos ir kol kas pakankamai netikėtų rezultatų yra visų pirma Panevėžio lyderiavimas čempionate, Vilniaus Žalgiris tik tai trečias, bet dar didesnės problemos vicečempionų gretose tik tai 7 pozicija, vos 6 taškeliai po 6 mačų ir jau po 5
turų buvo atleistas ir treneris Viktoras Basadrė, kurio paslaugų tiesiog buvo atsisakyta Marijampolėje. Na, teko bendrauti su Sūduvos prezidentu Murausku ir, na, pirmiausia, tai ačiū Sūduvos prezidentui, kuris, na, kaip pastaruoju metu visada, taip nuoširdžiai pasako visus klausimus, pasako, kokia situacija, nevynioja ten žodžių vatą, kažko neslipia, na, bent jau tiek į galimas spėsti, jisai pasako ir tikrai tas, na, pozityvus toks bendravimas, nes tai klubas ir žaidžia, komanda ir žaidžia dėl žiūrovų, kad, na, ir kad žurnalistai galėtų pateikti daugiau informacijos ir taip toliau. Kol kas konkretaus nieko nėra, kaip Murauskas pasakė, sako, jau sako, žinok, ko neplanavau šį sezoną, tai va tokio darbo. Tikrai sako, nieko nebuvo ten kažkokių nusistatymų, kad tą trenerį atleis, bet sako, na, žaidimas buvo tikrai labai prastas ir sako, na, kažkas iš tų pusių arba treneris arba klubas turėjo tą pasakyti, sako, taip kalbėjo ir vieni ir kiti, kad žaidimas prastas, sako, kažkas turėjo būti pirmas, kuris, na, imtųsi, padarytų tą pirmą žingsnį, tai sako, klubas padarė tą pirmą žingsnį ir pradėjo kalbėti su treneriu ir tada buvo priimtas, na, toks abipusių susitarimų sprendimas, kad nutraukiamas kontraktas, na, ir Murauskas sako, yra čia kalties tiek klubo, tiek pačio trenerio pasirinkimas, sako, sezonui prasidėjo, buvo toks, na, sako, tikrai nevykęs, prastas ir sako, tai atsiliepė labai ir rezultatams jau prasidėjo sąlygos sezonui, sako, aišku, išretino ir traumos, sako, neišvengiam, vos prasidėjo sezonui ir tų traumų, ir sako, na, nesikliavo, ir sako, na, tai priėmėm tokį sprendimą, koks dabar yra, su treneriu atsisveikinom ir paklausiu, kada galėtų paaiškėti naujas treneris, tai Murauskas taip nuoširdžiai pasakė, sako, žinau, dar, sako, tegul, sako, na, biškį įkvėpsim oro, sako, tada sėsim, žiūrėsim, aišku, ten jis pasakė, kad agentai ten prisiuntė, kaip visada, na, kai jau ten treneris, kas, na, žinau, treneris atleidžiamas, agentai ten tų laiškų prisiunčia, tai daugiau nei Makronas Putinui kartu skambino, tai ten virš 20, sakė, atėjo ten tų CV, bet, na, reikia sinti. Tai sako, dabar vadovauja antras treneris, Eivinas Širniauskas, tai jisai vadovavo jau ir praėjoms šią savaitę vykusiame ture. Taip, sudžiūrė. Ir, na, nežinau, bet taip supratau gal tarp eilučių, kad gali visko būti, kad jam ir ilgesnį laiko tarpą duos Černiauskui vadovauti Sūduvai ir matys, kaip jam sekasi. Ir sako, tada žiūrėsim, neatskleidė Murauskas, nei sako, rusiniečiai ar lietuviai pretenduoja būti treneriais, nes sako, na, tikrai sako, dar prie šito klausimo tiksėsim, nes sako, ko nesitikėjau, kad taip greitai reikės vat, imtis dar vieno tokio darbo. Tai va, dėl trenerio Sūduvoje yra tokia situacija, kokia nupiešė Murauskas. Žydrūnai, tau neskambino? Dar ne, bet faktas tas, kad, na, kaip tautės ir minėjo, ateina laikas, kada klubo vadovai sprendžia, ką daryti. Nes dilema tikrai tarsi anksti, šeši turai, bet kita vertus nesinori paleisti. Gal į priekį tų komandų taip, kad po to nebepagausi ir tą sprendimą priimsi vėliau. Taip, kad tas lengvas šokas gal reikalingas ir komandai, ir žaidėjams. Tikrai, na, daug pavyzdžių, kada pakitus tenerius komanda tarsi, na, atsigauna iš naujo, atranda ten kažkokių vidinių jėgų pas save, atsiranda tos motivacijos ir išauna su teigiamais rezultatais teigiamų žaidimų. Taip kad čia tas žingsnis galbūt ir skaudus, kaip minėjai, ir tikrai prezidentas nebuvo tam pasiruošęs, bet privertė gyvenimas, nieko nepadarysi. Taip kad žiūrėsime, kokią įtaką turės tie pokyčiai ten ir už tebe. Ir aišku, tos paieškos. Labai svarbu atrasti figūrą, nes galbūt, na, iš to paties štabo asistentui stoti ir vesti komandą ilgesnį laiko tarpą yra sudėtinga. Nes vis tik, na, vadinkime taip, ta hierarchija komandoje, ne, kitais asistentas paruošimajam buvo, yra vyriausias treneris, jis išeina, na, dažnai būna, kad jis štabas pasitraukia, ne, anksčiau ir vėliau. Bet greičiausiai galbūt, na, iš karto, jeigu viskas suplanuota. Dabar užimti tą poziciją ir tapti, na, tuo, vadinkime, kartu ir dvasiniu lyderiu, vedant komandą į priekį, yra sudėtinga. Taip kad manau, kad čia labai ilgai nelauks Sūduvos vadovai ir matysime naują trenerį. Eivinas Černiauskas po rungtynių sakė, buvo, na, toks visas, kai išsunktas. Nes viena yra, kai tu asistentu dirbi ir patarinėji, kita, kai tu turi, na, sudėti galvą. Neši atsakomybę už viską. Sudėti galvą viską, kas vyksta aikštėje, reaguoti ir ta atsakomybė, tai visai kitokia. Tai... Ir dar sunkus buvo debiutinis mačas, tik tai pačioje rungtynių pabaigoje labai gerus smūgių išsigelbėjo, o šiaip didžiai rungtynių dalį pralaiminėjo. Tai dar namuose Džiugui, kuris kol kas dar neturi apsiskritai pergalės, tai būtų pirmoji Džiugo pergalė, tai tikrai, na, žiūrint į Sūduvą, kol kas jiems labai labai sunkus sezono startas. Bet keliaukim gal prie lyderių dvikova buvo. Dar apie tas rungtynes ir matėsi Sūduvos, na, tai toks kažkoks padrikas žaidimas. Pirmam kėlinį visiškai padrikas nėra, na, tokios, na, net nežinau, ar minties, ar susižaidimo dar netrūks. Na, kažkaip toks antram kėlinį, kai jau reikia vytis, tada atrodo susiemė, susikupė, jau tada toks, na, išriškėjo, kad vis dėlto aukštesnio meistriškumo yra futbolininkai Sūduvos gretose. Ir ten gerai, kad jiem rungtynių pabaigoje pasisekė, aišku, galėjo ten išplėstą pergalę. Buvo tokių teisėjų sprendimų abejotinų, kur gali, bet, na, nežinau, ar jie nulėmė ten tą rungtynių eigą ir baigti ir ne, bet na, Sūduvoje tikrai tas žaidimas toks, na,
švelniai tariant, neblizga. Taip, neblizgėjo žaidimu ir lyderių dvikova, iš tikro, kaip jau prieš tai užsiminiau, 0-0 baigėsi tas mačas ir nei viena, nei kita komanda labai daug progų nesukūrė įvarčiams pasiekti ir net negaliu pasakyti, kad kažkuri geriau žaidė ir sakyčiau, kad lygiosios buvo visiškai logiškas rezultatas tame mače, nes ir vieni tokiais protarpiai šiek tiek geriau, tada kiti, bet šiaip Panevėžys tikrai kol kas palieka labai solidų įspūdį, bent jau kalbant apie 11-uką. Klausimas, kaip bus važiuojant sezono eigoje, ar ne, kai prasidės kortelės, prasidės traumos, mini kažkokie dalykai ir taip toliau, prasidės du kartus žaidimai per savaitę su Europos turnyrais. Tada be abejo ta Žalgirio rotacija, tas ilgas suolas duos savų pliusų, bet dabar tai taip sakyčiau, Panevėžys atrodo labai solidžiai. 0-0, rungtynės laimėjo Valdas Urbonas. Taip, taip. Kalbant apie vėl tą drausmę ir gynybinį futbolą kartu ir su tikrai gerais išėjimais iš gynybos į ataką, taip kad būtent ką vat minėjai tautydai kalbant apie Sūduvą, ne, kad matei Vardaką, na, tam čiokie tokį chausiuką aikštėje, gal trūksta žaidimo. Aš pavadinau Padriko žaidimo. Padriko, taip, na, vis tiek ten trūksta galbūt to vadinkime trenerio, ne, rankos padėjimo, komandos žaidimo valdymo. Tai tą galima drąsiai sakyti atėjus Aldui Urbonui. Tai yra vėlgi matomas braižas, na, taip, nori, nenori lyginti gal su Diego Simeone, nu, per žiaurų. Su Jose Mourinho. Bet vis tiek. Nu, su Simeone atsušau, gali lyginti šešerios rungtynės, penki tik įmušti įvarčiai. Bet pirmiausia, praleisti. Apie ką kalba, tai vėlgi, ar tai yra gerai ir blogai. Vieni sako, kad ten Panevėžys nesusikūrė momentų, ką nelabai įdomu. Tu žiūri į turinę lentelę, matai komandą pirmoji vieto ir tau klausimai atsakyti. Taip, kad toks treneris bėgsta būtent tokį futbolą ir komanda žaidžia. Taip, galbūt kai kurios pozicijos, tos kūrybinės pozicijos yra šiek tiek, na, kaip sakyti, užgožiamos. Nuskriusios. Tos gynybinių darbo, jiem funkcijos siek kitokios, na, kalbu būtent apie Livelto, ką aš atsimenu, ką matom ir ką žinom. Panašiai kaip Felixas tai, Atletico. Taip, bet tenka atlikti tai, ką treneris pasakė, jeigu ne, paprasčiausiai sėsi ant suolo ir ateis kitas, kuris arsto aikštėje. Taip, kad va, tokios rungtynės, kur kaip ir minėjai, nelabai galbūt taip žiūrisi, ta lyderių kova, bet ir Žalgiris nenorėjo galbūt dabar šitame etape žaisti kažkokio atviro, sunkiai pasverto futbolo, pralaimėti tas rungtynes. Na, ta turnė... Čia buvo geriau nepralaimėti, kad svarbu, ne tiek reikėjo laimėti, kiek nepralaimėti. Progų vis tiek buvo. Viena kita progelė buvo, gali įmušti įvartį tokiose rungtynėse minutų ir pasibaigtų viskas. Taip, bet ta, nepavyko čia, dar laukia tarpusavio daug kovų, galų gale žiūrėkime lentelę, kas vyksta. Taip, kad ten... Mišrainė visiškai. Taip, visiškai mišrainė. Ir jeigu matant Sūduvą 7 vietoje, 6 taškai po 6 turų aukščiau stovi Riteriai ir Šiauliai, kurie gal neplanavome, kad ten tai bus. Taip, kad čia tikrai tos lygiosios atrodo, na, prarandė taškus, bet kita vertus gal ir iškovojo tašką. Taip, taip, dvi komandos dar lieka nepralaimėjusios, tai yra būtent Panevėžys ir Žalgiris lygoje. Taip pat yra dvi nelaimėjusios komandos, Jonavai kol kas pergalės ir nelabai turbūt grėsia su tokiu žaidimu. Džiugas tikrai kol kas neblogai atrodo, trejos lygiosios tikrai su pakankamai solidžiais varžovais irgi. Ir visi pralaimėjimai tokie minimalūs, visi trys pralaimėjimai buvo patirti vieno įvarčio skirtumu. Tai Džiugas, aš manau, kad visai dar pakovos bent jau dėl 8, galbūt 7 pozicijos sezono, jeigu jie čia bus matyti. Bet aš manau, kad atskirtis tarp tų trijų paskutinių komandų, tarp Bangos, Džiugo ir Jonavos, turbūt, kad vis tiek bus. Aišku, Jonava ten dar turbūt, kad kitam... Na, Jonava teikia vilčių, taip gal ir kvailai nuskambės. Bet na, progelių turėjo. Tai. Jau, pagaliau atsirado progos. Jau, na, tikrai buvo daug kietesnis riešutas negu anksčiau tam pačiam Žalgiriui tikrai, na, bet antram kelnį matosi komanda sėda taip, kad na, dar ne ant suolo sėda, bet jau ant aikštės padangos jau nesugaudo visiškai. Tai manom, kad na, pasirengimas buvo toks, koks jisai buvo, ten gaudėsi tuos žaidėjus, na, kaip kažkada legendinis Latoža pasakė, sako, sušvilpčiau iš krūmų ant dvi komandos tokios išlystų, tai čia tikrai Jonui netaikau, bet buvo paskutiniu momentu, net ten, man atrodo, kad tai išvakarėse buvo aprangos padarytos tiem žaidėjams, kurie žaidžia lygoje, tai, na, nežinau, ar tai yra gerai, dabar kaip pagalvoja, kad, na, Jonava pakeitė Lietuvos Dainavą, kuri kovojo ten iki galo ir tikrai buvo gerų rungtynių ir atiminėjo taškus iš aukštaičiau komandų, tai man atrodo, čia matysim Jonavos tokį, ką žinau, na, sezonas nemanau, kad jis puoša lygą, bet, na, duok dievę, kad jie sustiprėtų ir kažkaip pradėtų ten žaist bent tos taškus. Bent jau taškelius kažkaip tai rink, nes dabar po 6 mačių 0 taškų, minus 23 įvarčių santykis, vos 2 įmušti įvarčiai. 2 įmušti. 23. Tai bet tikrai... jeigu sulygini prieš paskutinę komandą su Džiugu, tai 6 įmušti tik 9 pralysti. Taip. Tai matom, koks yra, na, žiaurus kontrastas. Taip, taip.
tiesiog didžiulis. Ir aišku, reikia pagirti vėl Šiaulius. Šiauliai yra, beje, kaip ir Panevėžys ir Žalgiris, yra komanda, kuri per 6 turus 5 kartus išsaugojo savo vartus sausus. Tai panašiai ir Mindaugas Čiapas visą laik būdavo, Utenis toks irgi atsimenu jo, ir Banga būdavo tokie. Jie daug nemuždavo, bet visą laik būdavo visiems kieti riešutėliai. Ir ypatingai ypač prieš lyderius jie to antruoju numeriu gerai žaisdavo. Na ir dabar Šiauliai nugalėjo Riterius, kurie tokie sezono start irgi tokie buvo skrajojanti lengva komanda. Bet reikia pasakyti, kad aš rungtynių visų nemačiau, bet žiūrint tą santrauką, tai tikrai pasirodė, jog antram kelinį ten labai daug Šiauliai netgi šansų turėjo ir galėjo tos rungtynės net ir ramiau turbūt laimėti. Būtent, ką ir pabrėžiai, tas toks balansas žaidybinis, gynyba, ataka tikrai veikia ir veikia labai solidžiai. Tikrai aš nustebęs, kad praleistas vienas įvartis per 6 rungtynės. Tikėjausi, kad Šiauliai ten bus, kur Banga Telšiai galbūt, ne, nes jis tiek kaip komanda išėjusi, ten tos pozicijas tikrai ne taip galbūt pasistiprino, kaip Hegelmanas, apie kurį gal irgi šiek tiek ir 11 lietuvių vis dar. Taip, ir tiek lietuvių yra, taip, kad tikrai tas sutikbuotas jau žaidimas nuo gynybos veikia. Ir juolab, kad kaip ir matėme, šitose rungtynėse jie turėjo savo progų. Tai yra, sugeba išeiti į tas atakas, į tranzicijas greitas ir, na, įvartis taip ten, į savus vartus įsimušė Riteriai. Toks labai, iš tikrųjų, taip, nelabai matęs tokių įvarčių, kad taip nuo irgi iš tolimo, taip kaip Benzema, panašiai. Taip, aš tai tokį iškart pagalvojau, kad dažniausiai, jeigu tu nemoki gintis, kas dažniausiai tokiem 10 numerio pozicijos žaidėjom, nededukėm, tai geriau iš vis nesiūst į baudos aikštelę, o ten palikti va čia kažkur, kad į kontrą geriau nubėgtų. Pirmo virsto pasakyti. Nesitkausios nesupratau. Aš iš pradžių, kai pamačiau tą įvartį, dar gal 3 kartus atsisukau, galvau, ar tikrai? Kas čia buvo? Nes dar apšvietimas toks, labai sunku žiūrėti, aš žiūrėjau tiek amuliai. Faktas tas pergalė, 3 taškai. Ir po to antram kelnį, taip, iš tikrųjų, aš žiūrėjau, tai antram kelnį tikrai turėjo progų jie, nes Riteriai jau kilo į tą lemiamą šturmą, pavadinkim, bet jie kažkaip patikimai gynėsi ir tikrai, na, yra Šiauliuose tų žaidėjų, tas pas Romanovskis, kurie ir rinktinėje žaidė, ir matė to futbolo, tarptautinio, tai na, gynėjai, ir Sadauskas, vidurio gynėjas U21 rinktinėje daug žaidė, tas pats Vytas Gašpuitis nacionalinėje rinktinėje yra žaidęs, tai sakyčiau, kad labai, labai solidžiai atrodo. Kaip už tai, pagal įvarčius, tai antra vieta turėtų būti, nes pas Panevėžį 5-1, pas Šiaulius 4-1. Na, matom, kad toks futbolas duoda vaisių kol kas A lygoje ir tikrai įdomus kol kas čempionatas. Žvilgterkime, kas gi laukia šį savaitgalį, tai aš taip išsiskyriau galbūt 2 tokius įdomiausius mačius, tai tie patys Šiauliai išvykoje žais su Kauno Žalgiriu. Čia bus kaimynų dvikova, šiauliečiai turi 6 taškus, yra 5 pozicijoje, 6 yra Kauno Žalgiris su 8. Ir taip pat, aišku, bus labai įdomu pasižiūrėti Sūduvos ir Hegelmano dvikova. Kauno Hegelmano dar neapdainavom, bet irgi antroje pozicijoje visiškai pelnytai, pakankamai nesunkiai įveikta Banga ir tikrai labai solidų žaidimą demonstruoja Andrius Kerlos vyrai. Ir tas 2-0 net neatspindi įvykių aikštėje, tikrai, na, toks užtikrintas žaidimas. Nu, taigi, na, kartais būna, daro kažką, ne kažkas, o kažkaip užtikrintai išėjo ir jie taip užtikrinti. Saugų linija, puolimas, vartininkas, nes irgi ten jau apie 2-0, Plukas tikrai gerai ištraukė, ko gero vienintelė tokia rimta proga buvo iš varžovų pusės, ir tikrai gerai ištraukė, matom, kad ir nors ir vieną tu turi va, tokį momentą, bet tu patikimai žaidi ir tai sukiti iki komandai to pasitikėjimo ir tikrai, na, užtikrintas žaidimas, gražus įvarčiai, na, aš tokį noriu pareiškimą vieną šauti. Šauk. Andrius Kerla šį sezoną su Hegelmanu paima kokius medalius ir kitą sezoną eina treniruoti Vilniaus Žalgirį. Kodėlgi ne? Neįno grįžta. Jeigu čia būrinas nenuveda į grupės. O jeigu nuveda, čia būrinas vis tiek išvažiuoja kažkur kitur už didesnis pinigus, nes va pasirodė ir Europoje. Tai ką gali žinot? Na toks, man jau visi yra. Legionieriai gerai įsilėjo. Mes kalbame apie tas rungtynes, ten ketvirtą minutę, jeigu neklystų, būdos smūgis. Vėl, tai yra tas individualus meistriškumas, kuris tokiose rungtynėse, kada vis tik Gargždai užsidarė, nes apatys Kerlo minėjo, kad tikrai sunku tokiems komandas įveikti. Bet prašau, būdos smūgis. Bam, išsiimk 1-0 anksti ir tai, na, palengvina tą žaidimą. Bet, aišku, kaip ir pati komanda, kaip ir visas mechanizmas, tikrai kada reikia žaisti su stipriam komandom, žaidžia irgi gerai, galbūt kitokį šiek tiek futbolą, su silpnesniem, žaidžia taip pat kuriamą futbolą ir laimi tas rungtynės, kas yra svarbiausia. Na ir toliau, galbūt jau pradėjau anonsuoti rungtynės savaitgalio A lygos, tai toliau keliaukime į tai, kas vyks Europoje karščiausiai ir, aišku, karščiausia bus Anglijoje, kur susitinka čempionato lyderiai. Manchester City 73 taškai, pirma vieta, 72 taškus turi Liverpoolis ir atsilieka vos taškeliu, jau čia minėjom ir praėjusiuose laidose, kad netaip seniai 14 taškų persvara buvo tarp Cičio ir tarpas tas tarp Cičio ir Liverpoolio.
Na ir dabar galima sakyti iš dalies, kad turbūt gali ir čempionato likimas spręstis, jeigu City, tarkim, laimi, tie keturi taškeliai, matant, kaip dabar komandos skina pergalės, gali būti jau toks ir lemiamas pranašumas. A pergalės atveju, jeigu Man City laimi, taip, tai jau būtų toks rimtas žingsnis. Dar dėl taip, na, sunku būtų pasakyti, kad jau tikrai viskas aišku. Tai dar septyni mačiai. Taip, taip, dar septyni mačiai vis tiek ten reikalinga ta koncentracija, juolab dar čempionų lyga, tos rungtynės su Atletico, vėl ten kažkur įsipainios, jeigu išeis tolyn, Man City dar papildomos rungtynės. Bet faktas tas, kad pergalės atveju tikrai Man City žengtų labai didelį žingsnį link ir Liverpoolis klausimas, ar jau dėtų tas viltis, vadinkime taip, kad per tuos septynis turus galima, vadinkime taip, pavyti ir panaikinti tą keturių taškų skirtumą. Bet jų tarpusavio rungtynės, dar čia klausimas, kas šioje sezono stadijoje dabartiniu metu yra na, tokie galintys laimėti rungtynes, tikrai aš Man City netiduočiau da, net 60% prieš 40 pergalės. Aš čia irgi matau, kad galbūt 55 prieš 45 vien tik dėl to, kad City žaidžia namuose ir viskas, o šiaip komandos demonstruoja tikrai labai solidų futbolą abi šiuo metu. Bet City turėjo sunkesnės rungtynės čempionų lygoje vidurį savaitę. Tai Liverpoolis turėjo truputį Liverpoolis turėjo kelionę, tai čia gal vėl toks ant savų, nes City namie žaidė, antradienį žaidė abi, tai jis tikrai gerai buvo sudėliota, kad abi antradienį. Čia daug lems lyderių dvikovo ir psichologija lems, nes taip, na, čia gali būti, kad iki pirmos laidos, kaip būna, vat, kartais, nežinau, aš taip iš tas rungtynės taip galvojau, ką čia pasakyti protingo, supratau, kad nieko protingo nepasakysiu, tai geriau nieko nesakyti, nes šie scenarijai tai gali būti, bet kokie gali būti ir geri triuškinantys rezultatai, ir gali 3-3. Būti 0-0 ir 3-3, šiandien labai, labai sunku nuspėti, jeigu tikrai netraukčiau nei vieno euro, kad statyti čia už kažką, nes... Bet toks futbolo desertas laukia. Tai, žinai, aš peržiūrėjau ir kitas top lygas, ką mes žvelgiam, tai realiai nelabai kartais ta mūsų rubrika negalima praleisti, užsitempė ir ten 12-14 minučių, tai dabar realiai tie šiai ir sustokiu, nes man atrodo kitos lygos pamatė, kas čia vyks Anglijoje. Tai... Patį žiūrės, tai viskas. Keičiam tvarkaraštį. Tai pačio net aš galvoju, nu gerai pasižiūrėsiu Italiją, ten vis tiek daug komandų. Nieko, nėra, taip. Nieko, ten visi Milanas, Napolis, Interas, Juventus žaidžia su komandom, kurio nieko nelemena Napolis su Fiorentina. Fiorentina, va čia geriausias dėl Europos, mačius, dėl Europos lygos dar kovojo dėl šiai. Daugiau, na, Bundeslygoje Leipzigas su Hoffenheimu, ten skiria 4 taškai, dar Hoffenheimas gali kabintis už to ketvirtuko, kur kelialapį į čempionų lygą, bet daugiau pasižiūrėjau, net pasižiūrėjau ir Lenkijos čempionatą, kurį mes apginuojam dažnai, tai... Ir ką mums Legija? Varšuvos Legija laimėjo, visi praeitame turėjo, dabar susitiks su, trečia vieta su Poznanės Lecho, tai, šiaip savo, irgi netgi net ten įdomu nėra, matau, kad visi sėdės ir lauks sekmadienio, kai susitiks Manchester City ir Liverpoolis, aš... čia bus toks, na, tikrai savaitės desertas. Taip, aš dar išskyriau vieną mačą, nes vis tiek jau Anglijoje reikės pradėti žiūrėti ir į tą dugninės tas komandas, nes ten ta kova dėl tų didelių pinigų išlikimo lygoje vyksta, tai labai svarbus mačas bus tarp Norwich'o ir Burnley. Burnley dabar iškovojo labai svarbią pergalę prieš Evertoną ir ten jau po rungtynių Lampardas pradėjo šnekėti, kad nenustepčiau, jeigu būčiau atleistas po to mačo, ar ne? Taip, tai pralaimėjimas dar liko tik taškelis, viso labo taškelis ir ten jau Evertonas kesta ryškiai 5 pusinės rungtynės, 4 pralaimėjimai, 1 pergalė, tikrai to gali nepakakti tokio tempo. Kuo toliau tu dažniau turėsim tais žviejų terminais apie dugninės komandas, nes artėja sezonai pabaigo ten, na, išlaikyti aukščiausio lygo į vietą, tai kai kur matom, kad kainuoja, na, šimtais milijonų vertinama. Taip, ir dar tas pats Norwich'as, na, pergalės atveju, tarkim, dar sumažintų ten iki 4 taškų atsilikimą nuo Evertono, ten vienas taškas nuo Watfordo, tai dar net teoriškai ir jie dar galėtų pakovoti. Pralaimėjimo atveju, tai turbūt, kad jau užsidarytų jų klausimai, nes matom, kad na, tas tempas, kuriuo ši komanda renka taškus, yra labai jau toks minimalus, tai pavadinkim. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Įdomybių rubriką pradėkime irgi nuo to, kokios rungtynės vyks čia Lietuvoje. Lietuvos salės futbolo rinktinė sėkmingai kovojo pasaulio čempionato atrankos turnyre. Na ir galbūt išliko dar nuo pasaulio čempionato finalinio etapo tas populiarumas. Tikrai matom, kad sulaukė nemažai dėmesio. Tai tikrai sėkmingai kovoja. Pirmose rungtynėse 4-1 sutriuškinta Turkijos rinktinė, antrose 2-0 nugalėta Izraelio nacionalinė komanda. Ir Lietuvė užsitikrino kelialapį į kitą etapą. Tai visus Jonavos gyventojus ir Jonavos miesto svečius kviečia rinktinėje penktanį. Dvikova su Šiaurės Airija Jonavoje, Jonavos arenoje prasidės 18.30. Tai puikus penktanio vakaras, tikrai nelis virš galvų, tai švarios kėdės ir galite pažiūrėti salės futbolą.
Tikrai geras toksai palinkėjimas ir tikrai geri rezultatai ir smagu matyti, kad ta atrodo pasaulio čempionato dvasia kažkiek tai tie mačai rimtesni ar ne davė proveržį kažkokį, bent jau mes kalbėjome, kad galbūt ta tokia bendraja prasme Lietuvai nedavė tiek, kiek galėjo duoti ar ne tas čempionatas, bet matome, kad futzalo rinktinė po truputį stiebėsi ir ta yra labai smagu matyti. A, taip pat įdomybių rubrikoje galbūt verta paliesti tai, jog Erikas Ten Hagas, kuris buvo vienas iš kandidatų Manchester United trenerio postą perimti, dabar jau kalbama taip jau iš visų, iš daugelio šaltinių Europoje, jau ateina žinios, kad na, neoficialiai, bet jau 99, sakykime, tai procentai, kad nuo vasaros jis turėtų perimti United vardą, tai vairą. Tai šis žmogus yra nuo 2017 treniruojantis Ajaxą, tikrai šią komandą atvedė į gerus tikrai rezultatus, ar ne, uždirbo komandai daug pinigų, pardavė daug labai aukšto lygio žaidėjų, šis sezonas vėl buvo nuostabus ir labai šiaip man gaila, kad Ajaxui nepasisekė. Ir taip ketvirtfinalyje matytumėm Ajaxą su Liverpooliu, tai manau tikrai būtų įdomesnė kova gerokai negu su Benfica ir ten dar pasidraskytų Amsterdamo futbolininkai. Kaip seksis Manchesteryje, sunku, ten ne taip seniai čia prieš savaitę berods ir Louis van Gaalas pasakė, kad na, gal tau geriau reikėtų pasirinkti taip netiesiogiai Erikui Ten Hagui pasitė tokią žinutę, kad geriau reikėtų eiti į futbolo klubą, o ne į klubą, kuris susijima komerciją labiau. Tai na, čia toks nebus lengva, iš tikro mes matom, kad sunku ten Manchesteryje kažką pakeisti ir kol kas net ir Ragnikui nelabai sekasi. Bet Ten Hagas tikrai pribrendo, prisiminkim, kai Ajaxą išvedė į pusfinalį, buvo irgi su visais grandais siejamas ir tikrai buvo toks, na, geidžiamiausias treneris, bet po to kitą sezoną, kai, na, tu parduodė, nežinau, kiek ten dabar sunku suskaičiuoti, ir De Ligtas, ir De Jongas, to ir Ziešas, ir Van de Beekas, pusė komandos realiai tu parduodė ir ne tuos parduodė, kur nuo suolo, o parduodė, kurie tas Nerešas išvyko, kur buvo irgi vienas svarbiausių. Tai tikrai rezultatai buvo prastesni šitas sezonas, tikrai fantastinis grupėse visos pergalės, tai tik tai tas pats Liverpoolis ir Bayernas sugebėjo iškovoti visus įmanomus taškus ir man atrodo, kad tikrai pribrendo ir dabar matysim, ar jisai tik Ajaxą gali treniruoti ir dirbti tik tai Niderlanduose, ar gali ir į plačius vandenis išplaukti ir treniruoti tokius Europos grandus. Na ir dar Niderlanduose yra irgi naujienų, kad rinktinė perims vėlgi Ronaldas Koemanas sugrįš, kuris buvo apleidęs šį darbą dėl to, kad gavo pasiūlymą iš Barsos, Barsoje jam nepasisekė, tai grįš prie rinktinės vairo po pasaulio čempionato, bet rinktinėje jam sekėsi neblogai tuo metu, tai žiūrėsim, aišku, Niderlandų dabar tikslas yra kol kas vienas ir žvilgsis į pasaulio čempionatą. Na ir dar prie įdomybių, galbūt priskirčiau Romano Abramovičiaus, galbūt tą išėjimą iš Chelsea ar išstumimą jo nuo Chelsea vadovo posto ir žvilgsnį į Turkiją, į Göztepės klubą, kurį nežinau, ar kas nors žinoti, ar girdėję šiuo metu. Kažkur ten lentelės. Jie taip rungtyniauja aukščiausioje lygoje, tačiau na, iškritimo zonoje ir iškris turbūt šiemet, tikrai stebuklas, ar jie išliktų šioje lygoje, bet faktas tas, kad na, vieni, bent jau šiandien teko skaityti informacijos šaltinius, kad lyg dar nepatvirtinta iki galo, bet aišku, įdomus būtų žingsnis, nes na, įdomiai gal ir tas sąsajas tokias nuo Chelsea iki tos Göztepės, nes 1950 metais laimėjo čempionų titulą, panašiais metais vadinkime taip ir Chelsea, taip. Po to Abramovičius atėjo, viskas pradėjo kilti į viršų, taip, po to viskas kyla į viršų, gal tai įmanoma, dar toks įdomus faktelis, kad kaip pavyzdys ši komanda 1991 metais žaisdama antroje lygoje su vienu iš savo karščiausių Izmirė varžovų, vadinkime taip, Kačiaką, surinko 80 tūkstančių žiūrovų. Tai atrodo, na, komandėlė Turkijoje ten aukščiausioje lygoje, galbūt tie garsiausi klubai gali į kažkokias tarptautinės čempionų lygos rungtynės sukviesti, o čia tuo metu toks klubelis 80 tūkstančių priejo, pasižiūrėti, kaip kapojasi su savo pikčiausiais varžovais, tai vėlgi pasako apie tą Turkijoje tą futbolo dvasę ir kita vertus, na, galbūt Abramovičiui yra problemų kitur patekti prie to klubo vadovų ir įdomu, ar iš tikrųjų tai pasitvirtinti 100%, ir jeigu taip, kiek laiko reiks, žinant jo finansinės galimybės, kurios, manau, nesumažėjo kaip kitų oligarchų, nes gudrus, turintis Izraelio pilietybę verslininkas, taip kad, manau, ten prasisuks irgi gerai ir žiūrėkime, gal pakilis iš pelenų šį komandą. Na, matysim. O tampi gudriukai Izraelio pilietybę jau gauni, ar prieš tai gauni pilietybę, ar tada tampi gudriukai? Kaip susijęs? čia neaišku šitas variantas. Bet įdomu, ar Erdoganas dar leis nupirkti, nes žinom, kad santykiai turkų su rusais irgi atšalia, kaip ir daugelio civilizuotų pasaulio valstybių, tai čia bus dar įdomu ir gali dar nebūtinai čia įstoti, ar ne, šitoje situacijoje. Gali visko būti, na, o pabaigai įdomybių rubrikos, tai siūlau pažiūrėti vaikam, jaunimui
vaizdelį iš Italijos čempionato, kai Romos futbolininkas Lorenzo Pellegrini na, du zuikius nušovė vienu momentu, kai jau per pridėtą teisėjo laiką jį pakeitė. Tai jisai na, visais įmanomais būdais stengiasi tempti laiką, kapitono raištelį perdavė, nusėmė apsaugas, teisėjas vis tiek ten ragino ar neregavo, tai dar po to ir bucus pradėjo atsirišinėti prie teisėjo ir tik tai gavęs geltoną kortelę, jisai jau tada na, šiek tiek suskubo palikti aikštę, 1-0 prieš Sampdoriją pirmavo tada Roma ir tą geltoną kortelę jisai kalbama Anglijoje, kad gavo tyčia, nes kitos rungtynės Romai su Salernitana, su absoliučiu outsideriu Serie A lygos, o po to laukia rungtynės, nes jam dabar jau ketvirta geltona kortelė ir jisai bus diskvalifikuotas vienoms rungtynėms, jis su Salernitana praleidžia, o dar po turo bus su Napoliu, kur labai svarbios rungtynės Romai, tai taip pat matom, kad na, susidėlioja kaip pirma pamoka, kaip tempt laiką, antra, kaip reikia gauti geltoną kortelę. Kaip reikia į ateitį žiūrėti, nes prisiminus, pavyzdžiui, Lietuvos rungtynės tautų lygoje su Rumunija dar už praėjusim ciklę. Tai tikrai, kur galėjom išplėšti lygiasias bent, tai pabaigoje tokių vat, kartais tokių gudrybių, smulkių pritrūksta, kur pratempt kelias ar keliasdešimt sekundžių. Gal ir netu prisiminsi, ar neramosiu kartą buvo čempionų lygoje. Buvo čempionų lygoje. Nes vis tik tas tyrimas vyko, kad tai na, specialiai taip. Ieškojo tos geltonos prieš kortelės. Prieš Ajaxą ten mačiam atrodo būtent. Tai čia irgi gali būti kažkokio drausmės. Gal apsauga atsirišo, ką tu žinai. Gal bucas paulė. Parodys natrintas. Bet čia yra toks logiškesnis, nes tu kaip ir gali sakyti, na aš taip, aš tempiau laiką, bet aš tempiau laiką. Dėl to, kad man reikėjo rezultato tame mače 1-0 pirmąjį. O gal aš nepajėjau tam. Bet geltoną parodo teisės ir tada jau. Trauk, reikėjo dar paskui po geltoną dar traukti, ko sakyti, nu kam tu čia man rodai tą kortelę. Bet geriai, epizodai tikrai, aišku, ne visai švarus tas futbolas, bet reikia futbole kartais ir gudrybių. Vyšį išgrynintas su dobru. Laidos pabaigoje tradiciškai top žvaigždė, paskui raudona kortelė, top žvaigždė su Tautidu nesitarę skyriam Ihoriui Belanovui, tai yra buvusiam Ukrainos futbolininkui legendai, visiškai tapusiam ir geriausiu Europos futbolininku. Tuo metu ten buvo tokie rinkimai, buvo atskirta tas pasaulis nuo Europos, bet kokiu atveju na, tikrai fantastiškas futbolininkas buvęs. Ir dabar 61 metų žmogus gina Ukrainos valstybę, nors ir galėtų išvykti. Ar ne, nuo 18 iki 60 yra neleidžiama išvykti iš Ukrainos, vyresni gali išvykti, bet matome, kad tikra legenda išlieka ir toliau Ukrainos na, ir legenda. Tikrai na, negali sakyti smagu matyti, bet tikrai na, taip, Ukrainos legendiniai futbolininkai, boksininkai, kiti sportininkai gina ir žūsta už savo tėvynę ir tikrai na, Belanovas, na, viena ryškiausių žvaigždžių, trys ukrainiečiai yra tapę geriausiais Europos futbolininkais, Ballon d'Or laimėjo, tai aišku Olegas Blokinas legendinis, jau dabar jau legendinis ir Andrius Ševčenka, ir Igoris Belanovas, tada puikiai jis žaidė 86 metų pasaulio čempionate Meksikoje, primušė įvarčių, na ir tik tai visa Europa pripažino, kad jisai geriausias Europoje, bet tais laikais Sovietų Sąjungoje pripažino ne jį, geriausius liko antroje vietoje, 86 buvo Aleksandras Zavarovas išrinktas geriausiu Sovietų Sąjungoje, o jisai išrinktas tai liko antroje vietoje. To šalies atstovai geriaugi viską ir prisiminu šitą, nes atsiminu dar Žydrūnai ir tu turėtų prisiminti tokios knygelės, eidavo prieš Žalgirio sezoną ir ten būdavo surašytos ir naujienos visokie geriausi, tai iki šiol stovi akys ir net ir ten buvo kažkoks pavadinimas taip, kad na, savam krašte pranašu nebūsi, kad maždaug kaip nu, Belano išrinka Europoje, Zavaro ten, bet 86 metais Kyvo Dinamo trietukas surinko visas tas tris prizinės vietas su Vietos Anglių, tai Zavarovas, Belanovas ir Blokinas trečiu tapo, na ir aš kai tik prisiminiau tą visą 86 metų čempionatą, kur ten rusai didžiuojasi, kiti ten primušė įvarčių, kaip ten kovojo ir tik tai teisėjai palaidojo su belgais atkrintamosiuose, tai kiek ten 11, jeigu neklystu, Kyvo Dinamo futbolininkų Valerijus Labanovskis susivežė ir aš net pažiūrėjau, kas Sovietų Sąjungoje buvo renkami geriausiais, tai na ukrainiečių tenais, ukrainiečių ir kartvelų, tuo metu, kaip rusai vadino gruzinais, tai yra pilna ir geriausių 84 metais, pavyzdžiui, Litovčenka, 5 metais Dimjaninka, 6 Zavarovas, 7 Protasovas, 8 Michailičenka, tai na, realiai visi Kyvo Dinamo arba iš Dnepro
Tai jie ir darė visą žaidimą su Vietų Sąjungoje. Ir aš tik tai, na, kaip pagalvoju dabar, kodėl būtent Rusija šitą Kulostanas turėjo perimt, kai įsilaisvino visos šalys, perėmė, prisiminkim, visus reitingo taškus, visas vietas, kur iškovoto sportą, visus nuopilnus prisėmė Kulostanas. Krepšinį, lietuviai viską nukalė. Seulo olimpinėse žaidynėse, kai šiandien atsimino, tokia pauzė buvo minutės per traukėlį ir keturi lietuviai visą laik startę žaisdavo, ne? Sabonis, Kurtinaitis, Chomičius ir Marčiulionis. Ir arba Estas, arba Latvis dar žaisdavo dažniausiai, arba Ukrainietis. Arba Ukrainietis, taip. Na, tai aš atsimenu minutės per traukėlį ir taip tokia tyla salėj ir iš tribūnų taip, valio, valio, lietuviams valio. Taip po to, kai grįžo čia į LRT studiją, taigi Tautas Sumaras irgi du aukso medalius iškovojęs dviratininkas, sako, ten aš reikėjau, sako, iš tribūnų. Tai va, Kulostanui atiteko visi tie reitingai, visos tos vietos iškovotos, bet matom, kad na, tai visiškai yra tam pačiam futbole ukrainiečiai darė žaidimą, krepšinį lietuviai, kiek lietuvių rankininkai tapę olimpiniais čempionais ar čempionėmis. Tai gaila, kad taip yra ir tikrai dabar, kai perskaičiu ir tas pas Michailičenko, užimantis dabar oficialias pareigas, Ukrainos futbolo federacijoje tai tikrai na, irgi pareiškė, skėlė gerą pareiškimą, kad jisai na, su rusais visiškai nebendrauja, tik su vienu rusu teko bendrauti prasidėjus karui ir kad jisai smerkė, bet jau tas rusas gyvena Jungtinėse valstijose, o ne pačiam Kulostane, tai tikrai matom, kad na, tie Ukrainos futbolininkai yra pavyzdžiai, Ukrainos rinktinės treneris pareiškė, kad jisai niekur nevažiuos iš Kyjevo ir paklausęs dar apie tai, ar Ukrainai įmanoma dar kovoti atkrintamosios į pasaulio čempionatą, sako, kad sunku, kiti futbolininkai irgi sako, bus sunku, kaip susirinkti Kyjevo Dinamo, Donecko Šachtarius. Na dabar pranešimai, kad ir Kyjevo Dinamo žais po visą Europą, ten turnės didžiausiais klubais ir iš esmės visi pinigai bus skirti būtent Ukrainai, nekojamai sunku, karo šaliai. Sunku, futbolininkai, boksininkai rodo pavyzdžius ir tikrai Ukrainos futbolininkai, na ir tie patys, kur yra Anglijos premjer lygoje žaidžia, ne, ir pasakė Kacapui iš tam kapitonui Dziubui, sako, nu, netiesiogiai, bet sako, įsitraukit kiaušinius, kur mėgai demonstruoti prieš telefoną, dabar įsitraukti ir pakovoksiu. Tai tikrai, na, nežinau, jaunimui žaiskit futbolą, būkit futbolininkais, užauksit su charakteriais tokiais ir kaip ir ukrainiečiai versit po velėną šitos Kacapus, jei neduok dieve ateis į Lietuvą. Tikrai taip. Na, mūsų top žvaigždė bus gerokai menkesnė, turbūt, ar ne, Karimui Benzema, bet vis tiek, grįžtant prie futbolo, aišku, Karimas Benzema visiškas irgi didvyris, ypač Madride šioms dienoms. Taip, iš tikrųjų, aš iš futbolo pusės, aišku, Tautvydas labiau palietė dabartinę situaciją, galbūt ne futbolo aikštėje, tačiau tie žmonės tikrai su pagarba turi būti paminėti. O Karimas Benzema, tuos rekordus jau mes minėjom, tuos prieštampuotus įvarčius. Įdomu tai, kad dar jis pagerino Fonteno labai seną rekordą 1958-1959 metais, kaip čempionų lygoje daugiausiai mušęs prancūzas. Tai yra 11 pelnytų įvarčių ir apskritai pirmą kartą Benzema savo karjeroje sudalyvavo tuos 50, vadinkime, įvarčių. Ne? Ir kaip minėjai, tuos pelnytus 37 įvarčius, mes perdavimai tie rezultatyvus, taip pat tikrai puikus nuostabus sezonas. Ir iš nuos pusės, prisimus Lewandowski, gaila buvo Lenko, žiūrėk, ar nebus gaila dabar Karimo Benzema. Nes, na, čia matysim. Ja, dar, aišku, dar daug rungtynių. Taip, dar pasaulio čempionatas artėja, nors ten pasaulio čempionato, kažkaip sakė, neskaičiuosi. Dar čempionų lyga dar. Taip, čempionų lyga visa. Dar La Liga, aišku, jeigu Realas laimė, tai vėl. Taip, kad dar laukia daug rungtynių, bet Karimas Benzema bent jau tai, ką dabar yra jau padaręs, tai skaičiai yra įspūdingi. Tikrai taip. Na, raudono kortelę aš savoje paskirsiu FIFA atstovams, nežinau, ten greičiausiai vėl tam pačiam Putino draugeliui, Sabutilnikui, nežinau, kaip čia jo pavadinti, Džianio Infantino, kuris, na, nori dabar prailginti Katare mačius iki 100 minučių. Staiga, vat, pagalvojom, ai, pasaulio čempionatas Katare, nesąmoninga valstybė nusipirko, tai dabar dar ir duokim jiem, kad dar ilgiau ten būtų tas futbolas. Tai prieš tai čia buvo kalbama, kad Superlyga kūriama ir čia gal reikės iki 60 minučių mažinti futbolą, nes jau naujoji karta neįžiūri. Dabar jau ilginsim dėl to, kad žaidime per 90 minučių tik tai apie 65 minutės būna žaidime kamuolys. Na tai tokios mintis man tai čia nesuprantama, kažkoks debilizmas atvirai tariant. Tai tu su dviem kamuoliais žais. Taip, nes daugiau įvarčių bus. Taip, ir pauzių nebūtų. Aš tai žinau, kad nieko nesakysiu, aš tik noriu pasidžiaugti, kad praėjusią savaitę, kai FIFA priėmė sprendimus tokius, kaip ten pripažint rusų kalbą, oficialia FIFA kalba, tai ačiū Dievui, kad mes buvom įrašę laidą. Ir tu negalėjom apie tai kalbėti. Nes, na, tai buvo necenzūrinių aš negaliu kalbėti. Aš tik prisimenu prieš porą metų ir prieš tris metus, kai Gianni Infantino dalyvavo tarptautinės sporto žurnalistų asociacijos kongrese, kur susirinka iš viso pasaulio sporto žurnalistai. Ir kaip jisai pasako, kaip anksčiau FIFA buvo, cituoju,
toksiškas pavadinimas ir niekas nenorėjo dirbti. Ir kaip jisai atėjo, čia padarė tvarką, kaip dabar sponsoriai neša maišais pinigus, tai tik neaišku, kur tuos pinigus neša maišais. Ar FIFA, pasaulio futbolui, ar tam asilui, kuris nežino, ar italas, ar šveicaras, pats nežino, kas jis toks, ar jam į kišenės neš. Su Putinu draugelis, tai kai tik prasidėjo karo, jo klausė, ar tu atsisakysi ordino, kur Putinas įtikė. Ką jisai, tyli, nieko nepasako. Dabar vėl net karo karu negali pavadinti, konfliktas. Konfliktas, pats tu konfliktas gyvenimo. Aš negaliu žiūrėti tokius ir iš tos... Čia vėl balsuoja visi, ne? Balsuoja už tą kalbą. Nu tai ką tu balsuoji? Tai vėl dabar Lietuvos futbolo federacija irgi labai čia už Ukrainą, už viską. Kai buvo UEFA vykdomo komiteto rinkimai, dar nebuvo karo, čia prieš metus, pusantrų. Už ką Danilevičius balsavo? Už Djukovą, kuris yra Kremliaus žmogus, kuris Gazpromo vadovas. Ir tu dar klausi Danilevičius, tai jūs ką, jūs nežinot, kad čia Kremliaus žmogus, kad čia Gazpromo žmogus yra? Ten milijardais, 8 milijardai turtas vertinimas. Tai aišku žino visi čia, nes nu, čia vis tiek Gazpromas su UEFA rėmėjas. Nu tai va, tyrėmkit, čia mes daug kalbam, bet kai esu iki laikrodį atgal, tai kartais... Nu taip, sprendimų yra. Nu, aš sakau, bet jau Infantino, tai čia yra, nežinau, raudona kortelė, aš savo net neduosiu, prisidedu prie tos raudonos kortelės idiotui ir nežinau, kaip jie turi sėdėti Kremliaus kišenėse, taip, taip. Kad jie va tokias nesaunės darytų. Ukraina žūsta, žmonės bombarduoja, namai, viskas griūna, žūsta. Žmonės, jis atsistojas pasityčiojimas, rusų kalbą padaro oficialia kalba. Aš perskaičiu. O prieš tai ten kažką bando stop this war, stop this war. O tada nueina į kabinetą ir pasirašo ten kažkokias tas nesąmonės. Nu, aš tai... Sporto Express'e, aš sakau, visą laiką peržvilgiu to Hulostano, vat kartais nu, pasižiūriu ten žiniaslaidą, bet tik sporto, į tą tai ten nelendu, ten idiotai, ten zombiai. Nu, povilieną, tokius tik tai. Tai pasižiūriu ir žinutė išeina, kad Rusijos futbolo sąjunga gavo informaciją iš FIFA, kad pripažins valstybinę kalbą. Galvoju propagandą gal? Aš net pasižiūriu, kad nu, galvoju balandžio pirma, žiūriu ne balandžio pirma, praeina 2-3 dienos FIFA pripažįsta valstybinę kalbą. Aš neturiu žodžių, neturiu ir žodžių. Ir jie teikia prašymus vykdyti čempionatus. Taip, taip, taip. Nu, ir tu, tai jie po to tyčiasi, jie trolina ir iš tikrųjų daug, kur tu kalbi ir su tais pačiais sporto žurnalistais iš kitų kraštų, jie neįsivaizduoja. Dabar vienas Prancūzijos sporto žurnalistų asociacijos prezidentas, diskutuojam tokia uždarai grupėje, jisai sako, pas mane apie 100 Afrikos studentų prancūziškai kalbančių buvo, ne studentų, o jaunųjų reporterių, sako programą, su jais bendrauju, jie sako viską, tiki, kad rusai teisūs, kad jie ten nieko nevisi, nėra nekaltų žmonių. Aš nežinau, kas atbukė. Afrika, Vakarų Europa, ar čia pinigai tiek padarė viską, ar iš tikrųjų? Sunku suprasti tikrai, bet na, čia sunku įsigilinti ir kartais net protas neišneša ir kai tu bandai vadovautis logikos dėsniais, tiesiog ten nu, reikia suprasti, kad jie neveikia toje situacijoje visiškai. Tai manau, kad tiesiog likim bendrai prie šitos raudonos kortelės, vienos bendram tam visam reikalui, aišku, tas diskvalifikacinės iki galo, iki grabo lentos dar skirsim tiems Hulostano atstovams ir tam pačiam didžiausiam Hulo. Na ir laidos pabaigoje tradiciškai turbūt, kad slavo Ukrainai, padėkit kuo tik tai galit ir tikrai skirkit savo lėšas, skirkit laiką, nes tos pagalbos kaip niekada reikia ir nereikia pamiršti, nes kartais tas laikas atrodo eina ir šiek tiek primirštam, tai tikrai to nedarykit ir stebėkit ne tik mūsų laidas, bet ir stebėkit situaciją ten ir kaip ir minėjau, remkit kuo galit. Iki. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.